Mes sukūrėme gyvybę ašių daiktų kategoriją. Aš sukūriau gyvybę ašių daiktų kategoriją. Pasaulis gamino lygi šiol daiktą ašius daiktus, iš esmės daiktus, kuriuos galima priskirti prie tokios kategorijos, prie daiktų, kurie gyvenime supa aplink daiktus ar aplink kažkokį daiktą, o mes sukūrėm vat, kaip atsvarą tam daiktą ašiams daiktams gyvybę ašius daiktus ir galima sakyti, nauja era prasidėjo šitos žemės.